kaip metai nuovargio nebijo, daina neturi poilsio dienų. O kad daina iš tikrųjų neturi poilsio dienų, tai mes matom iš gerbiamo maestro išleistų dainų leidinių, kurių ne kiekvienam yra lemta tiek parašyti. Turbūt iš tikrųjų buvo gera, aplankė gera mūza, kad per tiek metų jūs tiek dainų ir paleidote į šviesą, kad mes galėtume jas dainuoti. Tai ir šiandien mes norime padainuoti dvi maestro dainas, tai vėl susitikom, o kad šiandien susitikom, tai iš tikrųjų susitikom vėl. Ir antra daina, ko širdelė trokšta. Kaip čia kažkas pastebėjo, sakė, kad gerbiamas maestro turi gerą jumoro jausmą. Iš tikrųjų, maestro turi tokį jumoro jausmą, kad savo tą jausmą jumoristinį išlėja ir dainuoja, kurią atliksim antrą mūsų repertuarį, ko širdelė trokšta. Na, dabar pradėsim nuo, kad vėl susitikom. Thank you.
Šiandien, dėkui už šitas dainas. Vėl mes po 7 metų, čia 10 metų vėl susitikom. Kai kurios pažįstu, kai kurių nepažįstu. Bet malonu vėl susitikti ir su šitu kolektyvu, su Sidabro gija. Jeigu jūros karštai nemylėčiau, nemokėčiau mylėti ir tavęs. Skamba daina mūsų jūra. Kultūros mylėtojų klubas Jorodanis Vaidila
gerbimo Prano Škimilio ir jo žmonos Danutės garbų 80 metų jubiliejų. Šiandieną jie buvo kartu pilni dvasinio pakilėjimo, tolerancijos. Jie užaugino 3 vaikus ir su didžiuliu pasiaukojimu anūką. Tai labai labai retas vos istorinis atvejas. Gerbiami jubiliatai, džiaugiamės ir didžiuojamės jūsų sėkme. O sėkmės ir meilės miestas tai Plungė. Čia jis ir sutiko tą nuostabų žiedą Danutę. Bet ji buvo tokia stipri mūza ir tokį įkvėpimą suteikė maestrui, kad šis sukūrė apie 300 instrumentinių bei vokalinių kūrinių. Vokietijoje, netgi Kanadoje, Toronto pensininkų klubas į savo repertuarą yra įtraukęs ir kompozitorius Prano Škimilio keletą kūrinių. Jo kūrinys skamba, o šiais metais skambėjo netgi Australijoje. Jo kūrinys skamba ir tarptautinėme Oginskio festivalyje. O išugdytų mokinių vardus žino visa Lietuva. Tai tarptautinių konkursų laureatas Petras Vyšniauskas, Česlovas Gabalis, Andrius Kulikauskas. Džiaugiamės ir didžiuojamės jo mokiniais, o ypatingai jų mokytojų Prano Škimilio. Pažvelgus į nueitą kelią, galima sakyti, kiek daug žmogus gali nuveikti per jam Dievo skirtą laiką. Pasiklausykime jubiliato sukurtų kūrinių, kurios atliks mišrus vokalinis ansamblis. Skamba daina Mes visada kartu. Eilės Julijos Montvedaitės Samuilienės.
o vėliau supti tą varinį vartelį, o mes jaunystės vėl dainą dainuokim. Skamba daina varpeliai. Let's go.
Skamba kūrinys, o žemaitija eilės
Rozalijos Valiūnienės muzika Prado iš Kinijos.